Sveiki, šiandien ypatinga diena, kodėl? Nes artėja nauji metai. Ir kadangi, kai artėja nauji metai, mes visi pradam galvoti, ar gerai nugyvenam šios metus ir be abejo galvom apie ateities planus. Ir kaip žinia, 90% žmonių įsipareigoja kitais metais gyventi geriau ir jau sausio antrą atsižada savo planų, taigi tik tai labai nedideliam kiekiu žmonių pavyksta įgyventi savo tikslus. Bet mokslas tyrė tos, kuriems pavyko ir nustatė, kad yra metodas, kuris leidžia netgi 80% padidinti tikimybę, kad jums kitais metais pasiseks gyventi savo drąsiausias svajonės. Taigi, Kolibris 2021, mes ilgai galvojom ir nutarėm mesti iššūkį jums, tuo pačiu ir savo. Ir 12 savaičių iššūkis, ir kas tai yra toks dalykas? Tai yra dalykas, kuris leidžia jum pasvajoti, užsibrėžti ir pasiekti didžiausių savo svajonių su 800% didesnė tikimybė. Ko tam reikia? Pirmiausia, na, be abejo, Kolibris tai susijęs kažką su užsienio kalbomis. Va. Tai aš pagalvojau, kad tam, kad tik įkvėpti jūs, toliau tobulinti savo užsienio kalbų sugebėjimus, na, nu, turėčiau tapti pagal, nu, pavyzdžių. Taigi aš tuo pačiu metu ir savo iššūkį ir žinau slaptą metodą. Tam, kad išmokti užsienio kalbą arba pasiekti bet kokio kito užsibrėžto tikslo ambicingo, reikalingi 4 dalykai. Pirmas dalykas tai yra metodas. Metodas. Nes neturint gero metodo, tikimybė, kad tu pasieksi rezultatų yra labai maža. Taigi šiuo metu aš esu sukūręs klip metodą, kuris mano galiu įsitikinimu ir aš pasiryžęs tai įrodyti, yra pats geriausias būdas norintiems prasiveržimą padaryti. Antras dalykas reikalinga medžiaga. Medžiaga ir klip metode yra 50 pamokų, kurios leidžia jums be jokių pastangų didesnių, be jokios paieškos informacijos, be šansų nuskesti jūroje, o taip tiesiai šviesiai paimti ir tobulinti savo anglų kalbą. Tačiau to dar neužtenka. Reikalingi esate jūs, jūsų motivacija, jūsų noras, noras kitais metais nustebinti save ir kitus. Ir sekantis, atspėkite, koks yra elementas, mes jau 3 išnagrinėjom. Ketvirtas elementas tai yra mentorius, mokytojas, mentorius, kuris jūs palaikys. Kalbant apie užsienio kalbą, išnagrinėjus tūkstančius įvairių metodų, aš priejau išvados, kaip ir mano kolegos, kad geriausias, efektyviausias būdas norintiems išmokti užsienio kalbą, tai reikia turėti ne mokytojo, kuris yra informacijos šaltinis, o mentorius, treneris, kuris nukreipia tinkamą linkimą. O 80-90% laiko mes turime dirbti savarankiškai. Tai dar vadinasi proaktyvus metodas. Tai yra metodas, prie kurio mes prisimam pilną atsakomybę už rezultatus. O mentorius padeda nenuklysti, metodas padeda optimaliai pasiekti tikslo ir medžiaga leidžia neplaškyti dėmesio. Taigi yra dar vienas penktas elementas, kuris padeda visam šitam mechanizmui veikti ir tai yra palaikymo komanda. Palaikymo komanda. Nes pasirodo, jeigu jūs turite palaikymo komandą, tikimybė, kad jūs pasieksite rezultato, yra 800% didesnė. Turint mentorių, turint palaikymo komandą, turint savo didžiulę motivaciją, turint metodologiją ir dar paruoštą medžiagą, jūs neturite šansų nepasiekti to rezultato. Taigi, aš jau metu iššūkį. Kodėl yra 12 savaičių iššūkis? Todėl, kad vėlgi tyrimai moksliniai ir patirtis parodė, kad jeigu tu nori padaryti milžinišką radikalų prasiveržimą, tau reikia 12 savaičių. Aš į savo pusės noriu tapti jums tas pavyzdys, kaip tai reikia daryti. Ir man pačiam tai bus iššūkis, o jūs tikiuosi mane irgi palaikysit. Taigi aš įsipareigoju, vat, jums dabar matant ir girdint, per 3 mėnesius įvaldyti 3 užsienio kalbas. Tai yra italų, tai yra prancūzų
ir tai į ispanų kalbą. Ir aš tam, kad būtų įrodymai, kiekvieną savaitę jums siūsiu ataskaitą, kaip man sekasi, dalinsiu savo patirtimį, savo sunkumas, tai bus kaip reality show. Man labai pasisekė, kad aš turėsiu mentorių, tai yra mega turbo poliglotas ir mano didžiausia svajonė po 3 mėnesių pereiti nuo vienos kalbos prie kitos, nuo anglų prie italų, po to šiek tiek prancūzų, po to ispano ir tikiuosi šitas pavyzdys įkvėpsius ir įrodys, kad klip metodas veikia, kad jūs esate dar geresni studentai negu aš. Ir aš būčiau tokiu būdu ir jums kaip ir pavyzdys ir motivatorius. Taigi, kviečiu jūs prisijungti, kartu viens kitą palaikom. Nesvarbu, kokį jūs norite išmokti kalbą, pradėkite. Geriausiai pradėti būtent šiandien, ne po 2 metų, bet šiandien, kad jau įgauti pagreitį. O tam, kad daugiau žinoti, o kas tai yra per metodas, kokie būdai, kuriais mes galėtume kitą palaikyti, aš kviečiu jūs į webinarą. Nemokamas webinaras šį 4 dienį, 7 valandą, registruokitės ir aš jums realiai pademonstruosiu, kaip veikia klip metodas, pademonstruosiu, kaip veikia vat, visas šitas mechanizmas, pademonstruosiu, kokį mes jums galim padaryti palaikymą ir metu jums iššūkį, ar jums slabu per 3 mėnesius padaryti prasiveržimą užsienio kalboje, 4 dienį, 7 valandą webinare susitiksime. Iki. Mes tai padarysime.